Prieš 4 mėnesius Alytaus miesto savivaldybė pasirašė investicijų ir žemės sklypo nuomos sutartį su bendrove Dvaro valda. Pavadinimą eilinis Smart Business pakeitusi įmonė Alytuje žada investuoti 10 milijonų eurų. Verslo vystymo Alytuje koncepciją investuotojai pristatė susitikime su savivaldybės vadovais. Dabar pirmiausiai, kad kiekviena įmonė, su kuriais pasirašėme investicijų sutartį, kviečiam juos kas ketvirtį pažiūrėti, kiek pajudėjom, kiek pasistumėjom, nes turėjome tokių istorijų situacijų, kai paimamas sklypas daugybės hektarų ir 5 ar 10 metų nyksta nevyksta. Tai šitą vietą nenorėtume, kad ir tokių situacijų pasikartotų, tai šiandien pakvietėme įmonę, išgirdome apie planus. Iš tikrųjų, tai tą, ką žadėjom prieš 4 mėnesius, tikrai vykdysim. Uždaroji akcinė bendrovė Lini Smart Business Fortų gatvėje išnuomotame beveik 4 hektarų žemės sklype įsipareigojo pastatyti naują gamyklą, kurioje bus vystoma modulinių sistemų langų gamyba. Anot investuotojų, tai bus verslo centras Avilys, kai po vienu stogu įsikurs kelių tipų gamyba. Taip pat bus pastatytas viešbutis bei konferencijų centras. Lini Smart Business įmonė ketina vystyti gamybinį verslą. Tai yra langų verslas, būtų plastikinio ir aliuminio profilio langų gamyba ir modulinių namų gamyba. Ir tuo pagrindu yra sukurtas konceptas mūsų, verslo modelis, kuris vadinasi skambių pavadinimo Avilys. Ir jis apims tiek gamybą, tiek, sakykime, kitas paslaugas, kurios susijusios su pačios gamybos palaikymu ir taip toliau. Plus stengsime sukurti infrastruktūrą, kad būtų avi po avilės ženklo vykdoma ir mokymai. Sakykime, konferencijų centrą turėsim. Turėsim gyvenamas patalpas mūsų svečiam, kurie atvyks mokyti ir ugdyti tiek miesto, sakykime, gyventus, tiek darbuotojus, plus darbuotojai, kurie atvyks iš kitų miestų. Įvertinus parkavimus ir apsisukimų vietas, tai maksimaliai statom 14 tūkstančių kvadratinių metrų gamybinę bazę su aptarnaujančiom patalpom, tai ten persijimų kambariais ir ofisų. Plus, matėt, yra viešbutis 35 vietų tam, kad vis tiek planas mūsų dirbti pakankamai daug su užsieniu, kad ir bus ir tiek ir užsienio atstovybių, ką ir dabar turim, kad būtų kur miegot, ir bus inžinierių, nes noras yra, kad darbas nestotų bent jau 2 pamainas, tai tikrai. Tai mums bus reikalingas, tai nėra didelės patalpos, mes jas prijungiam kartu prie. Ir konferencijų centras, kur norėtume, kad tai būtų ne tik mūsų avilio, bet būtų gal ir miesto toks centriukas, kur ateitų žmonės, nes ten restoranas bus viena didelė konferencijų salė, kur tilps nuo 150 iki 200 žmonių. Bus 2 dideli meeting roomai, ten matint su visokiais rankų palietimais ir viskom. Ta prasme, tikrai bus viskas, stengsimės, kad raktų nebūtų, ta prasme, ir praėjimai būtų daromi arba kortelėm, tarkim, ar su appsais, arba ten darbuotojai pastovė, tai tikrai bus su piršto ant spaudais. Tai bus 2 laisvos didelės posėdžių salės. Verslininkai Dzūkijos sostinėje žada sukurti nuo 150 iki 200 naujų darbo vietų, bei sako, jog jau dabar žvalgosi reikalingų aukštos kvalifikacijos darbuotojų. Žiūrėkit, aš sakiau, kad mes privalom sukurti ten 40. Ne? 40, jūs matėte, į tokį namą įdėsite, net nematysi žmonių. Bus 100, 120, ateis laikas, bus ir 200. Ta prasme, mes tikrai tikslas pasistatyti statinius tam, kad jie būtų užpildyti. Aš nenoriu vėl prišnekėti taip, kad ten paskui visi tampytų ir sakytų, va, čia jie prižadėjo, mes kiek pažadėjom, kad 200 bus kažkada, tai jie bus, bet jie nebus kitais metais tikrai. Nors mes turim įsipareigojimus į valybę, čia yra minimum, bet pastatyti 40 žmonių į beveik 16 tūkstančių su konferencijų centru ir viešbučiu ir gamyklą, tai čia yra ne biznis, kaip sakome. Šitom visam komplekse Avily mūsų realiai bus daug aukštos kvalifikacijos, tai pradedant inžinieriais, ta prasme, baigiant tikrai vadybininkais, nes čia reikia mega vadybininkų, nes jie pardavinėja, kaip mes sakom, ne batonus, jie pardavinėja statinius, pastatus. Jeigu Alytuje atsiras tiek žmonių, tai tikrai dirbti kalitiškiai, kurie dirba su robotu, kurio kaina vieno roboto kainuoja 800 tūkstančių eurų, tai aišku, mes mokysim. Mums apsimoka, kad dirbtų vietiniai, mums nereikia rūpintis jų gyvenimu. Tai logika, tokia yra. Vadybininkai, taip, vadybininkų jau pradėjom žiūrėtis, lyg tais ir yra, bet pavyzdžiui, ieškojom sąmatininko, nėra. Turiu užsiauginti.
turi geriausiai patirtį, užsiauginti, mokėti, sakykime, padorų tikrai darbo užmokestį tam, kad žmogus ateitų ir kurtų vertę. Tai visas tas konceptas avilys tam ir yra padarytas, kad jis sukurtų pirmiausiai vertę trim pagrindiniam komponentam. Tai yra akcininkam, darbuotojam ir, vadinkim, visuomeniai. Bendrovė jau yra parengusi Alytuje planuojamos statyti įmonės techninius projektus. Tikimasi, jog naujos gamyklos statybos darbai prasidės kitais metais. Iš esmės laikome savo pradinio plano. Šiandien pristatėm administracijai ir merui ir jo kolegoms mūsų koncepciją pačią. Iš tikrųjų, jinai nėra tik taip, kad gimusi brėžiniai, jau yra konkretus techniniai projektai, kuriuos tikime, sakykime, iki metų galo jau patalpinti reikiamose sistemose. Ir jau kitais metais sutvarkysius formalumus pradėti statybos darbus. Kol kas einame pagal grafiką. Išgirdome apie planus, matome, kad iki naujų metų planuoja išsiimti statybos leidimą ir kaip žada kitais metais pradėti darbus. Taip, įspūdingo dydžio gamykla, įspūdingo apimčių ir panašiai, didelės investicijos ir tikrai, jau kaip girdėme, jau ne dešimtys, o šimtai naujų darbo vietų ir gerai apmokamų darbo vietų. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi ir labai noriu, kad tie dalykai, tie tos svajonės ar tai, kas yra buvo parodyta, virstų realiais darbais, realiais pastatais ir realiais žmonėmis, kurie ten uždirbs ir iš to gyvens Alytuje. Bendrovės Linis Smart Business vadovas Andrius Urbonas sako, jog investuoti Dzūkijos sostinėje ryžosi dėl to, jog Alytus yra vienas iš stipriausių pramonės miestų. Su pirma, tai yra infrastruktūriškai patogi vieta, tai yra arti visos eksporto rinkos. Vienas dalykas, dažniausiai verslai kūrėsi ten, kur yra arti žaliava, tai yra sprendžiami logistikos klausimai. Trečias dalykas ir tikrai ne paskutinis, tai yra visų pirma darbuotojų poreikis. Alytus garsėja kaip pramonės miestas ir jame tikrai galima šiek tiek lengviau rasti tų darbuotojų ir specialistų, kurių mums reikia. Na ir ketvirta, tai visą laiką labai svarbu ir irgi ne paskutiniai vietoj, tai yra pats ryšys su pačiu miestu ir pačia bendruomenė. Mes esam aktyvus jos dalyviai, stengiamės dalyvauti kasdieninį veikloj, tam tikrų renginių rėmime ir taip toliau, tai tas ryšys tamprus yra susijęs būtent su Alytum. Pastaruoju metu Alytaus pramonės parkas sulaukė vis didesnio investuotojų dėmesio. Pasak miesto mero Nerijaus Cesiulio, iki kitų metų pabaigos Alytuje turėtų atsirasti iki 1000 naujų darbo vietų. Sutarčių yra berods 9, o planuojam apie darbą, jei žiūrint į darbo vietas, tai planuojama darbo vietų nuo 700 iki 1000 darbo vietų kitų metų pabaigoje arba dar kitų metų pradžioje. Tai iš tikrųjų tikrai labai labai nemažas kiekis ir tikiuosi, kad rinkas spės sureaguoti ir žmonės, kurie emigravė, spės grįžti čia dirbti, taip toliau, taip toliau. Tai tie dalykai mums yra labai, labai svarbus, nes daugybė žmonių išvyko iš Alytaus ne dėl to, kad jie norėjo palikti miestą, bet dėl to, kad čia nebuvo darbo. O dabar darome tai, kad jie sugrįžtų. Labai sunku bus juos prisitraukti, bet stengiamės, darome visą, ką galime geriausiai. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.